Abi ekipos yra laimėjusios 8 kartus ir patyrusios 6 pralaimėjimus po LCC klaidos Liepojos komandos greita ataka. Ketvirtas bandymas. Ir galima įmesti kamuolį. Dėjas puikiai suvaikšto kamuolys. Daugiausio metimo įmestas kamuolys. Dėjas, koks perdavimas savo oponentės Dėjas. Tai turbūt jungti maksimalų įmanoma greitį. Šios dienos rungtynėse gražiai kerta į baudos aikštelę. Prasižengusi 4 kartus. Vadinasi, taip pat patenka į bonuso situaciją. Vėl Bulanė. Įmestas kamuolys Dėjas po krepšių. Dikė. 2+1 ir Liepojos gretose Raivita Korenika pelnė 6. Bulanė su Dėjas žaidžia 2-2. Kokia Dėjas verpstė. Aikštės gynyba vėlgi bando taikyti Liepoja. Viskas baigėsi 32. Urtė Slavickaitė perima kamuolį, greitą ataką bėga LCC. Dėjas perdavimas pro nugarą ir durų užšaitytės taškai. Dėjas. Reikėjo pataikyti šį metimą. Ideali proga buvo Dėjas vėlgi. Nesiryžo mesti iš 3 taškų zonos. Čia vėlgi po krepšių laisva. Dikė gali žaisti viena. Čia gražiai prasisuka pro. Nepataikė iš po krepšio. Dėjas laužė viena ir pelno 2 taškus.